Šiandien naujienų laidoje Info studija žiūrėkite. Respublikinėje Šiaulių ligoninėje parkavimo vietų trūkumas. Netrukus bus patvirtintas Radviliškio rajono savivaldybės biudžetas. Šiauliečiams bus atidaroma Žibunto Mikšio kūrybos paroda. Sveiki gyvi, metas pirmadienio naujienoms kviečiame draugę apžvelgti šios dienos aktualijas. Neretai pacientams bei jų artimiesiams apsilankimas Respublikinėje Šiaulių ligoninėje gerokai apkarsta. Anot ligoninės lankytojų, čia itin trūksta parkavimo vietų. Žmonės priversti automobilį pastatyti atokiausiose vietose. Tuo tarpu ligoninės atstovai tvirtina, kad problema jiems žinoma. Ir naujų parkavimo vietų rengimo darbai esą numatyti įgyvendinti per artimiausius keliarius metus. Po Respublikinę Šiaulių ligoninės teritoriją nerasdamas parkavimo vietos blaškosi automobilis. Kitas tuo tarpu įsispraudęs prie geltonos linijos, kuri žymi, kad šioje vietoje statyti transporto priemonę griežtai draudžiama. Ši situacija tai ne tik šios darbo dienos realybė. Parkavimo problemos mūsų miesto ligoninėje neišsprendžiamos jau eilę metų. O labiausiai dėl to kenčia ne kas kitas, kaip į šią gydymo įstaigą atvažiuojantis pacientai bei jų artimieji. Pirmą kartą čia atvažiavom ir vat, ieško dabar kur pasistatyti. Nesudėtinga, sudėtinga turbūt. Na, tai aišku, ten rezervuota, o vat, man reikia į priėmimą ir va, kur nuvažiavo, tai dabar gal ras kur nors pasistatyti. O ten už tvoros tai jau problematiška. Mes su invalidu atvažiavė tenai, tai, tai pasistatom dar retkarčiais, o taip tai jau čia visą laiką ten. Ir štos arba įvažiuodavom tenai, yra mokama jų. Gal ir mažai vietos. Ten visur pristoja va, visa gatvelė. Gal ir reikėtų didinti, gali susiaurinti takus į tą paplaties pastatymui gal. Ten sustojam. Ten iš toli eina? Iš toli, iš toli. Ar lengva, tarkim, pacientui sergančiam žmogui eiti taip toli? Nu, žiūrint turbūt kokia ta lyga, aš, pavyzdžiui, ateinu, man tai nieko, o jeigu sunkiau vaikščiantis, aišku, ką negerai. Turėtų ligoninė kažkokių veiksmų imtis? Nu, turėtų, ką būtų arčiau. Gal, nežinau, ar gali čia nurodyti, kad tu galiuotų, negali. Nu, pavyzdžiui, sveikesnis gali, o nesveiks negali, arba, o taip, tai kažką tvarkyti turbūt reikėtų. Bet kad čia nėra vietos, kur čia ją išplėsi. Žmonės pasakoja, kad itin sudėtinga situacija buvusi gausiai pasnigus, neką geriau buvę ir prasidėjus atlydžiui. Ne vienam yra tekę ir per pusnis bristi, ir per purvynus klampoti. O ką jau bekalbėti apie senyvo amžiaus žmonės, kurie ligoninę pasiekia ne tik purvinais batais, bet ir vos gaudydami kvapą. Respublikinė Šiaulių ligoninės atstovai pripažįsta, kad ši problema egzistuoja ne vienerius metus. Visgi jie priduria, kad parkavimo vietų klausimas šiai dienai labai aktualus ne tik mūsų miesto ligoninėje, bet ir kitose sveikatos priežiūros įstaigose. Pas mus ligoninėje šiai dienai gan liberaliai mes žiūrime į pacientų ir lankytojų judėjimą ligoninės teritorijoje ir gali patekti praktiškai visi, kuriem yra poreikis, reiškia, pasinaudoti mūsų paslaugomis. Šiai dienai mes neribuojame su automatiniais užtvarais, gali statytis ten, kur yra parkavimo vietos. Na, tačiau, aišku, šiai dienai neužtenko parkavimo vietų, ateityje planuojame jas plėsti. Čia yra susiję su mūsų planais geriatrijos projekto, įrengsime apie 30 parkavimo vietų. Ateityje planuojame taipogi ir infekcinių korpuso statybos metu įrengti apie 100 parkavimo vietų, tai čia yra tokie mūsų planai. Anot Edmundo Petrausko, žmonės turėtų suprasti, kad visiems vietos prie pat durų niekada nebuvo ir nebus. Tiesa, ligoninė siūlo pasinaudoti ir jiems priklausančios, tačiau privačiam subjektui išnuomotos mokamos aikštelės paslaugomis. Turime aikštelę šalia ligoninės ir mokamą, kurią galima pasinaudoti, tarkime, atvykusieji į ten. Na, palikti mašiną, kai operacijos yra vykdomas ir panašiai, tai apmokama aikštelė yra tikrai nebrangi ir yra šalia
Kudirkos ir Šatrijos gatvės sankirtos. Kaina už aikštelės, už mašinos laikymą aikštelė yra simbolinė, tik 1 euras dienai. Tai čia tikrai aš manau, kad yra labai maža kaina. Juolab, kad kitose įstaigose, kaip minėjau, tiek Santariškėse, tiek Kauno klinikose mokestis yra turbūt daug didesnis ir imamas už valandą ir skirtos aikštelės pacientams ir jų lankytojams. Naujos parkavimo aikštelės palaipsniui turėtų atsirasti iki 2025 metų. Tiesa, jos tikėtina taip pat nebus nemokamos, numatyti užkardai. Radviliškio rajono savivaldybė vasario 1 dieną tvirtina šių metų biudžetą, kuris planuojamas didesnis nei praėjusių metų. Ir toliau daug dėmesio bus skiriama infrastruktūrai, švietimui bei gyventojų gerbūvį gerinti. Radviliškyje artėja svarbiausias tarybos posėdis, kurio metu bus tvirtinamas šių metų biudžetas. Jam pradėta ruoštis dar spalį. Savivaldybių biudžetų pajamas sudaro dalis gyventojų pajamų mokesčio, pajamos iš vietinių rinkliavų, valstybės biudžeto skiriamos dotacijos ir kitos pajamos. Na, artėja pats svarbiausias tarybos posėdis, kada yra tvirtinamas rajono biudžetas. Smagu, kada tarybos nariai aktyviai dalyvauja, yra pasiūlymai, yra koregavimas tam tikras tų eilučių, tačiau visada aš sakau, jeigu siūlai kažkam pridėt, tai siūlyk iš ko nuimt, nes jau turi galai sueiti pajamas ir išlaidas turi subalansuoti. Bet aš manau, kad sutarsim ir vasario 1 dieną, numatytas tarybos posėdis, patvirtinsim rajono biudžetą, kuris nei didelis, nei mažas, yra apie 62 milijonai su trupučiu, ir jeigu lyginant su 22 metų su tvirtinta biudžetą, tai buvo 57 milijonai su trupučiu. Taigi apie 4 milijonus šiemetinis biudžetas yra didesnis negu praeitas. Yra projektų, kurie buvo planuojami ne vieniems metams. Iš tokių testinių projektų, tai pradėtas 22 metais buvo dviejų darželių, Šeduvos ir Radviliškio glūtės darželio šilumos projektas, tai padinkim, energijos taupimo projektas, kur buvo apšildyta darželį, renovuoti, dabar reikalinga aplinką tvarkyti. Taip pat mes planuojame dar kitus darbus, sakykime, kaip Baisogalos stadiono atkūrimas, rekonstrukcija iš pagrindų. Tai projektas jau pernai padarytas, dabar galvojam, ieškom galimybės pradėti darbus, būtent Baisogalos stadioną. Aišku, mūsų keliai, asfaltavimas, žvyrkelių. Ir įsipareigojimas, mes kada kalbėjom apie žemės nuomos mokestį, ūkininkų sąjunga ten truputį kitas sąlygas kėlė, mes ėmė derybas ir buvo sutarta, kad papildomai šalia visų mūsų numatytų lėšų vietinių kelių tvarkymui, būtent sustarimas ūkininkų sąjunga, kad papildomai mes šalia tos mūsų numatytos metodikos, papildomai dar 300 tūkstančių eurų skirsim vietinių kelių tvarkymą. Daugiau apie Radviliškio rajono savivaldybės biudžetą ir jo paskirstimą žiūrėkite sausio 25 dieną laidoje Radviliškis šiandien ir rytoj. Ar žinojote, kad būtent šiandien yra liūdniausia metų diena? Trečiasis metų pirmadienis statistiškai yra toji diena, kai dažniausiai užpuola abejonės, blogos emocijos, nusivylimas. Nepasiduoti liūdesių gali padėti keli paprasti ir drastiškų pokyčių nereikalaujantys poelgiai. Kiekvienais metais sausio trečiasis pirmadienis laikomas liūdniausia metų diena. Kitaip vadinamas mėlynasis pirmadienis. Po didžiausių metų švenčių džiaugsmo gali apimti slogi nuotaika. Oras už langų signalizuoja, kad pavasario dar reikia palaukti. Vis dėl to stiprių mokslinių įrodymų, kurie patvirtintų, kad sausio trečiasis pirmadienis liūdniausia metų diena nėra. Bet gydytojai psichoterapijos konsultantai pripažįsta, kad sausis dažnai yra labiausiai depresiškas metų mėnuo. Kad būtų lengviau veikti slogias emocijas, svarbu rūpintis savimi. Svarbu
įsiklausyti į kūno poreikius ir reaguoti į juos. Aplankius slogioms nuotaikoms reikia neatsiriboti nuo visuomenės, neapleisti judėjimo, nelaukti, kol visa tai praeis. Rūpinantis gera psichologinė savijauta, nereikėtų pamiršti ir kokybiško miego. Net ir skiriant pakankamai laiko poilsiui, kartais gali nepavykti kokybiškai atsigauti, todėl labai svarbu nebijoti ieškoti pagalbos. Šiaulių laiptų galerijoje šią savaitę atidaroma Žibunto Mikšio kūrybos paroda. Nors galerijoje jau buvo eksponuojamas grafiko 6 didesnės ar mažesnės apimties parodos, tačiau ši siekia net jo darbų pirmuosius raižinius. Laiptų galerija kviečia į Žibunto Mikšio kūrybos parodą, skirtą autoriaus šimtmečiui. Žibuntas Mikšys, grafikas, kultūros veikėjas, gerai žinomas Lietuvos išeivių bendruomenės ir šalies akademinėje bei meninėje aplinkoje. Šią savaitę, ketvirtadienį, Šiaulių miesto kultūros centre Laiptų galerijoje atidaroma unikali vieno iškiliausių Lietuvos grafikų Žibunto Mikšio kūrybos paroda. 2023 metai yra Žibunto Mikšio gimimo 100-osios metinės. Ta proga Laiptų galerija nutarė metus būtent ir pradėti jo parodą. Juolab, kad metų pabaigoje didžiulė jo kūrybos paroda bus atidaryta Nacionalinėje dailės galerijoje Vilniuje. Šioje parodoje pateikiama dailininko darbų retrospektyva nuo pat pirmųjų raižinių. Taip pat išvysime eilę dokumentų, nuotraukų. Laiptų galerijoje atidaroma paroda bus unikali tuo, kad joje išvysime visus žinomo grafiko kūrybos epizodus nuo pat jaunystės iki mirties. Ir pristatomi bus ne tik baigtiniai kūriniai, kas yra įprasta dailėje, o eksponuosime ir tokius unikalius artefaktus kaip dailininko knygos, klijuotinės, eskizai, kurie buvo skirti scenografijoms ir teatro kostiumams, taip pat raižytos klišės, nuo kurių buvo spausti patys darbai. Galėsime pamatyti ir keletą netgi jo rašytų asmeninių laiškų ištraukų. Taigi, tokios apimties ir tokio unikalumo darbų tikrai nėra buvę niekur pristatyta, kadangi jie yra iš asmeninės kolekcijos. Parodos atidarimo metu taip pat tikimasi sulaukti ir garbingų svečių. Į parodos atidarimą kviečiami žymus Lietuvos kultūros veikėjai, kurie turėjo artimą ryšį su Žibunto Mikšiu. Tikimės, kad atidarime galės dalyvauti ir vienas iškeliausių Lietuvos grafikų knygos dizainerių Jokūbas Jacovskis, kuris sukūrė ir šią paskutinę Mikšio kūrybos knygą. Ir taip pat parengė visą šios būtent parodos vizualiką. Paroda Laiptų galerijoje veiks iki vasario 21 dienos, tad visi norintys tikrai spės susipažinti su legendinio grafiko darbais. Toliau kaip ir įprastai orų prognozė, dėkojame, kad buvote kartu, jūsų dėmesio tikimės ir rytoj. Sudie. Labas, ką veiki? Jam pasakyt? Labas, kaip gyveni? Aš jūs labai myliu ir tiesiog norėčiau pas jūs gyventi. Gal kad suteiktų tą laimę, kurios aš negavau? Tu bet gal į gyvenimą labiau žiūrėčiau. Kitoks, pavyzdžiui, kambaris. Kiti namai. Gal pajusčiau tai, kas yra ta prasme aukti šeimoj. Padėkime išpildyti vaikų slaptas svajones. Tapkite globėjais ir įtėviais. Vasario 5-ąją Šiaulių arenoje paramos koncertas Padovanok Milanai gyvybę. Koncertuos Gabrielius Vagelis, Merūnas Gabalis, Katažina Sipavičius, Manas Kitava, Starošaitė ir Žvagulis, Radži ir Žvaigždė staigmena. Vedantieji – žavingieji Gabrielė ir Modestas. Bilietai – ticketmarket.lt. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos, visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8-800-820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Labai tave myliu. Negalėčiau be tavęs gyventi. Pažiūrėk,
Į ką tu panaši, kas daugiau tave tokią mylės, jei ne aš? Vaikai liks su manimi. Atimsiu juos. Tu privalai būti ne tik mama, bet ir moteris. Pagulėk, nieko nereikės daryti. Man nepatinka, kai bendrauji su savo šeima, savo draugėmis. Negi tau neužtenka manęs? Vėl išleidai krūvą pinigų? Žinai, kad mes jų neturim. Per ilgai užtrukai parduotuvėje. Gal turi meilužį? Aprėkiu tave, nes tu manęs negirdi. Tiesiog nori, jog būtume kartu ir mums pasisektų. O tu vis neklausai. Skamba pažįstamai? Tai smurtas, tu nesi viena. Susisiek. Organizacija Gelbėkit vaikus prašo padėti Ukrainos vaikams, nukentėjusiems nuo karo. Kviečiame aukoti nurodytais numeriais. Paskambinę numeriu 1415 paukosite 10 eurų, 1486 3 eurus. Antradienį laukia panašūs orai. Artimiausią naktį visoje Šiaulių apskrityje bus apniukę. Termometrų stulpeliai sviruos apie 1 laipsnį šilumos. Kritulių nenumatoma. Pūs nepastovios krypties vėjas, kurio gūsiai sieks 4-5 metrus per sekundę. Antradienį visoje Šiaulių apskrityje oras nedžiugins. Bus apsiniaukę, numatoma šlapdriba. Daugiausiai kritulių numatoma Kelmėje ir Radviliškyje. Temperatūra sieks 1-2 laipsnių šilumos. Per pietus vėjas sustiprės, jo gūsiai sieks 10-12 metrų per sekundę.